kažkaip tai dabar mes klausysime istoriko Rimvydo Urbanavičiaus paskaitos, kurios pavadinimas yra Marijampolės ištakų beieškant, kaip matote, yra patikslinimas. Tai Rimvydas Urbanavičius yra Kauno regioninio valstybės archyvo Marijampolės filialo vedėjas. Jisai studijavo Vilniaus universitete istorijos fakultete. O nuo 1982-2016 metų buvo Marijampolės apskrities archyvo direktorius, o nuo 2017 metų, kaip ir minėjau, yra Kauno regioninio valstybės archyvo Marijampolės filialo vedėjas. Ir jis yra publikavęs ne vieną mokslinį straipsnį Marijampolės krašto istorijos ir miesto kūrimosi temomis. Taip pat yra apdovanotas Švento Jurgio Marijampolės globėjo medaliu, bei 2017 metais jam buvo įteiktas ir archyvaro garbės ženklas. Dabar aš trumpai išversiu mūsų dalyviams, kurie nesupranta lietuviškai. So today, now we will have a lecture of historian Rimvydas Urbanavičius in search of Marijampolės origins. Rimvydas Urbanavičius studied at the University of Vilnius in the Faculty of History. From 1982 until 2016 he was the director of Marijampolė Region Archive, and from 2017 he is now the director of the Kaunas Regional State Archive Marijampolė branch. During his research career, he published many articles which are related with the history of Marijampolė and also with the creation and with the origins of the town of Marijampolė. And he also was awarded with the medal of the patron of St. George of Marijampolė, and in 2017 he also received the archivist badge of honor. So it's also an honor for us that he is giving a lecture, and I'm happy that I think everyone sees now the presentation. So I think you can start. Galit pradėti. Labą dieną, man didelė garbė būti kartu su jumis, kad ir per atstumą. Gal šiek tiek mano tema išeina iš konteksto, nes daugiau gal supratau, pranešėjai kalbės apie 19 amžių. Bet kad suprasti mūsų žemės suvalkijos Sūduvos tą išskirtinumą, tai reikėtų gal panagrinėti šitą 17 ir 18 amžių ir mūsų seniūniją, kad matyt, kaip tie žmonės čia apsigyveno, kaip jie turėjo užsigrūdinti, kaip ta žemė dirbo ir kaip viskas sudėtinga ir kaip jie stiprėjo tiesiog patys čia dirbdami. Kadangi archyvaras esu, tai man dokumentai iš archyvų yra istorija nagrinėjant patys svarbiausi dalykai. Vis daugiau atsiranda tų dalykų ir tų dokumentų ir Varšuvoje, ir Minske, ir Stokholme, ir Vilniuje, ir kituose kraštuose, kituose archyvuose. Tai tiesiog nesustojantis smulkmenas bandysiu pasakot, kad suprastų klausytojai, kaip čia viskas prasidėjo gyvenimas mūsų krašto. O toliau ir neina. Kodėl? O kaip toliau skaidrę rodyti? Vėl iš naujo. Šitą žemėlapį iš Švedijos, iš Riksai archyve. 17 amžiaus vidurys, nubraižytas jisai pulkininko Georgo von Švengeno, kai pasidėjo karai su Švedijos karalystė ir su Maskvos kunigaikštystė. Tai va, švedai matė mūsų užėmonę, toks jiems vaizdas buvo. Gal mes dabar šiek tiek pakreiptumėm kitaip,
Bet aš nežinau, kaip matot dešinėje pusėje prie Nemuno matosi ir Balbieriškis ir Prienai, gal net ne šitoj pusėje turėtų būti, ne taip atrodo gal kažkiek tai. Bet mūsų vat, kraštas visas miškuose, miškas. Čia viršuje, jeigu matot, ir Kaunas, dar aukščiau ir Kėdainiai yra, o čia mūsų pusėje, kairėje Nemuno pusėje ir Alvytas, Virmalis, virš Alvyto matot Pašešupio vaikystę. Tai nereikia maišyti su mūsų Pašešupiu, nes dažnai anksčiau istorikai sakydavo, kad Marijampolė kilus iš Pašešupio kaimelio. Iš tikrųjų, argumentų, dokumentais pagristų apie tai nieko nėra. Pasakoju trumpiau, o dabar taip maždaug atrodytų šitas kampas. Aš kalbėsiu apie Prienų seniūnijos vakarinį kampą, o Prienų seniūnija priklausė Kauno pavietui, o Kauno pavietas Trakų vaivadijai. Ir toks siauru ruožu nuo Prienų tas kita seniūnija ėjo iki Šešupės krantą. Ir prie Šešupės tie kaimeliai buvo kaip ir atskirti nuo likusios seniūnijos teritorijos. Ir tą matom paskui per kitus dokumentus. Ir šaltiniai yra metrikų knygos, kurios išliko Prienų bažnyčioj. Ir šitos knygos dabar yra nuskanuotos ir bus prieinamos istorijos archyve. Pernai metais tas darbas vyko skanavimo, tai kas domėsis, tai istorijos archyve bus tos kopijos. Iš tikrųjų, nuo 17 amžiaus vidurio tie dokumentai ir galima studijuoti. Aišku, tos knygelės tokios jau senos, tas rašalas juodas bunkantis, bet sakau, dabar nustanota, bus galima žiūrėti. Tai va šitie visi kaimai, kurie čia dabar surašyti, jie lygia, jie egzistuoja, kai kurie, va, kaip ir Debučiai, yra jau Marijampolės teritorijoje, miesto teritorijoje, o senoji būda, stara būda, tai tik tai numanoma, kur buvo, kad dabartinės Marijampolės vietoj, nes tiesiog nagrinėjom to surašinėtojo ar mokesčių rinkėjo maršrutą, jo tiesiog nuo vieno kaimo į kito eina kaimą, tai tiesiog tik tai šitoj vietoj galėjo būti. Tai nei lėktuvų, nei traukinių kažkur nulėkti negalėjo. Ypatumai tie vat, inventoriai, kurie išlikė ir kurie numanomi, nežinau, jūs spalvas irgi dabar gal matot, pats pirmas, kai butleriai perėmė valdyti, karalius davė jiems valdyti Prienų seniūniją arba tam privilegijumui 1644 metais, turėjo būti toks sudarytas inventorius, kokius kaimus perdavė Gotardui Vilhelmui, turėjo būti ir kitas, jau vėliau 18 amžiaus vidury, kai Francišką Butlerę nesūnai Mykolai perleido tą seniūniją. Galėjo būti ir daugiau, bet aš dabar šituo tik tai pasižymėjęs, o visi kiti, čia net ir parašęs, kur trys inventoriai saugomi Vilniuje istorijos archyve, o trys Minske. Buvo manoma, kad daugelis tų inventorių žuvo, iš tikrųjų taip ir buvo, Varšuvai per Varšuvos sukilimą daug kas sudegė, gal matyti ir mūsų šitos Prienų seniūnijos inventorius sudegęs, bet čia ko gero antri egzemplioriai, kurie buvo patekę į Gardiną ir dabar jie Minske saugomi. Kai matom, čia tiesiog visą tų kaimų istoriją galim matyti, tarpai nedideli, laiko tarpai. Matom ir kaip jie kyla tie kaimai, kaip auga, ir nuosmukiai, va čia net yra ir prieš pat mara, tiesiog per atsitiktinumą, jeigu mato 1710 metais
perima vienas iš butlerių ir pasiminėjo, surašo, o tuoj pat tais pačiais metais, 10 metais maras. Ir matom, koks būna nuosmukis, aš tuoj parodysiu ir tos kaimus surašytos. Tai vat butleriai, kai matom, nuo 1644 iki 1782 metų, nu, taip grubiai sakant, pusantro amžiaus turėjo savo rankose. Daug nuveikė, daug padarė, daug apgyvendino ir kaimus teigė. Nors pirmieji kaimai, apie kuriuos pačioj pradžiai kalbėjau, jie atsirado per tą karą su Maskva ir su Švedai. Tada žmonės subėgo iš daugiau gal iš Dzūkijos, iš Utrijos vaikystės, iš Alytaus seniūnijos, į šitas vietas ir miškus, į kemsynus, o tie mūsų priešam tuo metu aplink vaikštinėjusiam Maskvos kariuomenė švedam, šitą kemsynai buvo neįdomus. Apsigyveno šituose miškuose, miškai jau buvo iškirsti, vėl užaugę, vėl iškirsti, čia po Žalgirio mūšio jie buvo po Melno taikos įsisavinti tokie miškai ir nuo Nemuno link Prūsų buvo tokios kaip ir niekieno žemė iš pradžio, paskui jau Lietuvai priklausė. Dar kitas šaltinis labai svarbus, apie kuriuos irgi šnekėjau, Prienų parapijos metrikų knygos, tai aš čia tik tai parašiau 17-18 amžiaus, kokios, bet ten yra ir 19 amžiaus. 19 amžiaus dokumentų daug yra ir rašo į senųjų aktų archyvę. Ačiū kolegom Lenkam, kurie daug ką nuskanavo ir dabar galima namuose dirbant prie tų knygų, 19 amžiaus vidurė, tam labai įdomu, labai įdomu. Magistrato knygos, kas vyko Marijampolėje, kaip kokius mokesčius mokėjo, kokiais verslais vertėsi, kiek tų verslininkų buvo. Teko pačiupinėt, gal kitą kartą jau bendrausim, gal yra apie 19 amžiaus pradžią bus galima iš to senųjų aktų archyvo panagrinėti. Tai va, tas pirmasis archyvas inventorius, kuris išlikęs 1677 metų. Va, tik tai kiek kaimelių buvo čia prie Šešupės, mūsų kampelį. Ir jie, kaip sakau, tokie atskirti nuo likusios seniūnijos. Tai tokie smulkūs, tai 10 dūmų, 10 šeimų turbūčiuose, vienas tuščias, kitas 12, 9. Tai šitie keli. Dar praeina, dar kitas inventorius, beveik panaši padėtis, tik tai atsiranda nauji kaimai, iš kurių dar mokesčių neima. Tai gerai, bet tas surašinėtojas praeidamas dar įrašo, kad yra išmatuota žemė netičkantui ir narteliui, bet iš jų dar mokesčių neima. Tai jau čia 1690 metai, labai išlėta tiesa. Ir žemės nedaug, netičkantis, kaip ir nemažas kaimas, 4 valakų žemę turėjo, bet iš tikrųjų palyginus su aplinkiniais kaimais, tai jie iš tikrųjų žemę labai nedaug turėjo, margais matuojamo ir kemsynuose, ir žodžius turėjo daugiau verslais kažkokiai to, ne tą žemę girdom ir sudėti tau duoną. Va, kaip ir minėjau, kad tą inventorių, kuris sudarytas prieš pat marą 1720 metais, kovo 10 dieną, ir kaimų jau daug, čia tai tiek šeimų gyvena, va netičkantis laiškynas virš 46 šeimo, apačioj skaudrašiau kiek iš viso, čia 230 šeimų per visus šitos kaimas. Pulkos, nedidelimė, kaimeliai. Tai čia dabar šituo inventorium sudarytas inventorius mirus Aleksandrui Butleriui. Tai va toks sutapimas, kad prieš pat marą
Tai matom, kokia prieš pat marą tiek žmonių, tai galim maždaug paskaičiuoti, kiek šeimoje galėtų gyventi. Tai gal iš 1000, 1200 gal žmonių, gal daugiau, bet jau tirščiau gyvenama. O čia situacija po maro. Po keletos metų šituose kaimuose, kur buvo virš 200 šeimų, dabar yra tik 5 šeimos, tik netiškantį vardu, 2 šeimos, Nartelė ir Nartelė, ir Triobiškė po vieną, visi kiti tuški. Parašyta į Nartelį pusta. Iš tikrųjų, iš tų šaltinių galima nustatyti labai tiksliai, kada tas maras čia siautė. Yra išlikę, kaip sakiau, metrikų knygos, kur tiesiog jos buvo rašomos, gimimai registruojami, o vienoje vietoje užrašyta pestis grasa ir maras siaučia ir metai užrašyti 1710-1711. O dar tiksliau galima sakyti, kad nuo 10 gegužės baigėsi įrašai ir 11 metų irgi gegužė atsiranda jau vienas kitas įraštas knygos, o šiaip jos nebuvo vedamos. Čia dar vėliau inventorius, va tai galim tiesiog nagrinėjant tuos inventorius, taip susidaryti vaizdą, kaip viskas keisti. Bet vačiau, po maro daug metų praėjo, bet vis tiek tie kaimeliai nėra tokie dideli, kaip gal įsivaizduotumėm. O Marijampolė, kaip sakau, jeigu pastebėjot, šituose sąrašuose niekur nėra kaimo pašarto, tokio pavadinimo. Jeigu būtų toks kaimas, jisai būtų įrašytas, jeigu mokėtų mokesčius. Bet vienas iš tų visų kaimų išnykęs, kaip sakau, staro būdas, senoji būda. Ir kirgi mūsų kraštėtis ir kunigas istorikas Jonas Reitelaitis savo darbuose keliuose vietose paminėjęs, kad Marijampolė iškilo iš senosios būdos kaimo. Tuo tarpu kitas irgi mūsų kraštėtis kunigas istorikas Jonas Tovaitis rašė, kad iš Pašešų. Bet va, čia matom, Pašešų dar nėra. Tiesiog Jonas Tovaitis tikriausiai supainiojo, kaip tą rodžio žemėlą, tai kad buvo Pašešų pavaikystė netoli dabartinio Kudirkos naumaišio. Tai va, šitas tik perkelta iš tolimesnių kraštų į mūsų kampą. Iš tikrųjų, taip to negaliu tvirtinti, kad iš Pašešų, nors labai griežtai neįtinti, galbūt atsiranda kažką. Tai čia inventoriuose visi, kaip matėt, net ir tušti surašyti, kurie nemoka mokesčių surašyti. Ir kas dar įdomu, kad pačioj pradžioj buvo 4 vaikystės, aš kaip sakau, Trakų vaivadijos, Kauno Pavieto, Pieno seniūnijos vaikystės Magrėnai, Panemunė, Bukonis, Kibiškis, o nuo 1720 metų atsiranda Pašešų vaikystė, nes manoma, kad tam Pašešūky tų kaimelių buvo nemažai ir jie, kaip sakiau, šiek tiek atitolę nuo kitų visų šitų vaikščių. Ir greičiausiai, kad va, apie tą laiką, 18 amžiaus pradžioj, atsirado Pašešų vaikystė. Tai vaikystė buvo, kaimo tokio nebuvo. Ir tas pavadinimas ir toliau jisai bus naudojamas tik tai daugiau kaip vaikystė ar teritorijos prie Šešupės apibrėžimo. Čia tiesiog idėjau, čia irgi gražinos Marijos Martinaitienės padarytas genealoginis metas. Ir tiesiog galima pasižiūrėti, kurie tiesiog Protardas Virgenomas, jo našlė Konstancija, aktyvi moteris buvo, paskui jų vaikai, tų vaikų vaikai, iki Mykolo Butlerio, tai jo valdymo ir baigėsi Butlerių
mes iš to įsieninėjo, iš jų perėjome karalius per Sakyro. O taip atrodo tie inventoriai, tai ten viršelis, 1690 metų, čia iš Minsko, kaip sakiau. Galima nagrinėti, ne tik šeimos surašyta, kiek žemės turi ir daugiau. Jeigu dar kažkur tai kaimas turi kažkokių tai pievų, tai tos būna surašytos kai kuriuose, jie turi kažkokius specifinius pavadinimus, kaip žmonės vadinama, tai kaip užrašo, bet čia dabar nesigilinsime tai. O čia apie tą įrašą, kur sakiau, kad metrikų knygos įrašyta Estus Grasa, Arno Domine, ir kaip įdomu, kaip parašytas vienas, 1710-1711 metai. Tai čia jau galima tikrai pasakyti, kad metus knygos nebuvo vedama. Čia jau po maro, čia ne mūsų vietovės, bet čia Bagrėjimo vaikystės radžiai apačioje matosi pociūnai, pustė blok, o tų palako čia daugiau negu mūsų pašešų kaip fragmentas irgi dokumento, kai Mykola Butlerį apdovanojęs švento Stanislovo ordino karalius, tai čia 1778 metais. Priemose šitą vyko visą šventą. Va, čia irgi tas inventorius, kur pirmą kartą paminėta pašešutė vaikystė, va, matot viršui. Vaitostavo pašešutėnskė ir kaimai paskui eina, bet va tokio kaimo pašešutė vardu nėra. O taip tos metrikų knygos atrodo. Tokios nedidelės knygelės, 10 cm plotis, aukštis 30 cm, gal jos buvo patogas ir tiesiog pasiimti, nešiuoti. Kas labai svarbu, čia tas ypatumas. Bažnyčia Prienuose, o mūsų kaimai Pašešupy. Dabartiniu keliu važiuojant asfaltu 42 km. Tai aš dar nesusidūręs, nežinau, tokios parapijos, kad žmonėm bažnyčia būtų per tokį atstumą. Ir kas įdomiausiai, kad iš bažnyčios ateidavo kartą metuose į Pašešupio kaimus. Ar tai vienuolis, ar tai klebonas, ar tai kažkoks tai sielų ganytojas. Ir surašydavo, kad kiek gimė per metus, kiek santokų. Va čia kairiai pusėje, dabar gal nesimato, kairiai pusėje į apačią, na, Pašešupio užrašyti, aš paskui padidinsiu. O šalimais ir kaimeliai. Puskernė, Degučia, Netičkampė. O žodžiu, ta teritorija taip ir vadina, na, Pašešupyje. Dabar padidinta, matot viršai. Vardai, tėvų vardai. Va čia visai išryškino tą pavadinimą. Paskui, kitose knygose yra ir kitokių. Paskui jau pradėta vadinti metriką Pašešupensis. Tai va tokia metrika Pašešupensis matyti matė Jonas Totoraitis. Ir jisai susikabino už to Pašešupio vardą ir galvoja, kad čia buvo Pašešupy. Nors tiesiog šitiem kaimam taip pavadintos knygos buvo, nes jie atskirai. Net yra tose knygelėse, ar vienoje ar kitoje knygelėje atskiri lapukai įdėti, būtent šitiem kaimam. Tai ne visą knygą matyt nešėsi, o lapuką, paskui gal iš to lapuką į knygas tai rašinėdavo. Va, matot, kaip atskirai. Čia irgi. Metrika Pašešupensis ne kartu su kitais kaimais aplinkiniais, bet atskirai, todėl kad jie toli. Vieną kartą metuose apie rudenį, pamatot čia kada, lapkričio mėnesį atkeliauja iš Prienų. Tai eit reikėdavo
sunku net ir pasakyti. Jeigu skaičiuoja, kad keliu, ar tai Lenkijoje, ar tai Lietuvoje tuo metu, 17 amžiai, per dieną galėdavo įveikti 18-44 km. O čia, kaip sakiau, virš 40. Bet čia ne keliu eina, tas vienuolis ar kunigas. Jis eina per miškus, per pelkes, ir tai va, reikia pasirinkti laiką, kad neįsmukti kokį liūną. Jau buvo pašalę. Ateina ir per kelias dienas surašo, va čia šituo atveju, 7 santuokas užregistruoja ir 3 krikštus. Tai va tokia panaši situacija, čia irgi kairiai pusėje per vidurį matom, irgi 1696 metai. Irgi tas pats, grupė tų kaimų atskirai. Mūsų miesto Marijampolės, kaip Parsesė, sakau, irgi toks panašus miestas, buvo irgi Marko Antonijaus ir Butlerienės Pranciškos įkurtas už Liubliną, dar 70 km mes ten lankėme su kolegomis, Pranopolė, Prampolė, tai nuo Pranciškos, lenkiškai Pranciška. Pranciška, o Marijampolė pradžioj buvo Storopolė, tai irgi kaip kartais verčia, kad senas laukas ar dar kažkaip panašiai. Tai pagal analogiją mes matom, kad Prampolė tai Pranciškos miestas, vyras Markas Antonijus, mylėdamas savo žmoną, čia labai gražu. Jis teigia miestą labai turėjo būti didelis, bet jisai kiek neišaugo, kiek mūsų Marijampolė. Nu ir Pranciška Budlerienė. Tai jeigu trumpai tiek, ar kažkokių gal klausimėlių turim? Taip, dėkui už prezentaciją. Dabar noriu tai paklausti, ar yra klausimų, tada perduočiu mikrofoną. Ar yra? Do we have any questions? Klausti yra. Tuoj? Jūs mus girdit, taip? Gerai. Labai diena. Norėčiau paklausti dėl surašymų. Tai vieną kartą per metus ateidavo surašinėti, o iki tol žmonės nesituokdavo ir nesikrikštindavo, ar juos visgi kažkas krikštindavo, tuokdavo, bet juos galiausiai surašydavo tik tą vienintelį kartą atėjęs surašinėtojas. Ar vietiniai nieko nerašinėdavo? Beveik nieko negirdžiu. Prašau, paliau. Tai mes turim vertėjauti. Ir aplamai yra truputį sudėtinga, kadangi jūsų pranešimo buvo daug dalykų, mes negalėjom išversti iš anksto, kadangi mes nežinojom. Ir dabar, žodžiu, reikia viskas kažkaip sudėliuoti, kad šitie, kurie nesupranta lietuviškai, galėtų suprasti. Prašau, palaukti, kol aš išversiu. I had to apologize for all those who don't speak Lithuanian. We had a lot of small details in this presentation were not translated on the paper, and now it is a little bit difficult to fit all those things together. And the question was that when the priest only once in year came to a village to fix down the marriages and the baptism, that means that during the whole year didn't happen any marriage or didn't happen any Christian, any baptism. Da bar kalima tsikiti. Negirdėjau šito klausimo. Ar girdit dabar? Pakartočiau. Gerai.
bandau klausyti. Tai mano klausimas toksai, ar jūs minėjote, kad ateidavo kartą per metus surašinėti į metrikas žmogus, tai ar iki tol žmonės nesituokdavo ir nesikrikštindavo, ar vėliau, tarkim, kažkas surašinėdavo būtent krikšto ar santokos metu ir tas surašinėtojas atėjęs tik tai tada įsitraukdavo į savo jau tas metrikų knygas. Ar tik tą dieną, kai jis ateidavo? Vat iš tikrųjų aš tai nežinau, kaip tą sakramentą suteikdavo, kaip tie žmonės gyvendavo. Jeigu jaunuoliai nori tuoktis, o tik tai vieną kartą metus ateina. Vat aš nežinau, kaip jie ar laukdavo, ar kaip čia būdavo. Teisingai jaunimas rasdavo būdą, kaip tą išspręst. Nebuvo dar taip labai griežtai nustatyta, kad iš parapijos savo niekur negalėtų išeiti. Jau galiau čia 18 amžiaus pradžioj buvo griežčiau nustatyta. O šiaip tai per Šešupę persikėlus į Lankeliškės nueidavo jaunimas ir ten susituokdavo. Teko tokių dalykų matyti. Taip, išlikus viena sena knyga Lietuvių literatūros institute. Ir mūsų netiškantis, ten rašytas jaunuoliai nuėjo, netiškantis toks pavadinimas, kad čia nesupainios su niekuo. Ir, o iš tikrųjų, tai nežinau, čia dar to tyrinėjimo objektas, nežinau, reiktų pasikalbėti su kunigais, su kurie išmano, aš tos dalykus geriau. O, bet čia tiesiog vat, užfiksavau tam iš tikrųjų, kaip jie tas spręsdavo tos dalykus. Tai, The answer is I don't know well how it really happened, how was the practice, but I think that young people found their way and they made also their way across the river, the Shishupa, and married in another community. But I think they practiced their marriage and later the priest wrote this down, but it's quite, I have no quite real sources for this. Gerbimas Rimvydai, aš dar vieną turėčiau klausimą jums. Sakykit, jeigu buvo pašišupio vaikystė, tai kur tada buvo vaitas pats, iš kur jis valdė, jeigu nebuvo pašišupio kaimo? Kažkuriam kitam kaimo, čia iš kaimo viskas. Maždaug bandžiau ir aš taip mąstyti, galvoju, kad jeigu yra vaikystė, tai turi būti ir vaikas, bet šitoj vietoj irgi gal dar trūkumą žinių, kaip čia buvo. Gal tik tai pavadinimas, kad čia tokio kaip valdytoje nebuvo, gal ir dvaro valdė, gal dvare buvo, o dvaras inventoriuose atsiranda tik tai Kvietiškio dvaras 1738 metais. Gal galimybė buvo, kad tas pavadinimas tik vėliau Kvietiškės atsiradęs. Galbūt dvaras vadinosi Pašišupiu, bet jo sakau, nėra inventorius. Okay, they don't more or less in a question about a county and from where was the seat, the administration seat of the county, and he has also no quite serious answer because the sources don't say it really. Supratau, tą Prienų seniūniją turėjo centrą Prienus, ar ne, o tai dabar tie, kurie kaimai, kurie priklausė Pašišupiui, tai jie teismų sistema, medicina, mokesčiai, mokslas, tai visi vykdavo į Prienus, ar iš Prienų tie valdininkai juos visus aptarnavo? Toks klausimas. Jis nesuprato klausimą. Norėjau paklausti, ar turėjo centrą tokį administracinį tie Pašišupio kaimai,
ar jie visi vykdavo į Prienus ir tuoktis, ir mokesčius mokėti, ir gydytis, ir teismuose bylinėti. Mokesčių tie surašinėtojai, kurie šitos inventorius sudarinėdavo, tai jie atvykdavo iš Prienų. Iš Prienų buvo tokia pareigybė Prienuose. O kad šitie kaimai dar kažkokia administracija turėtų, tai man neteko pastebėti ar girdėti. Jie gal per silpni, kad dar kažką išlaikyti reikėtų dar būtent tokią pareigybę. Arba būdavo kažkas įgaliojimas, kažką surašyti ar kažką užfiksuoti, bet šitie inventoriai, tai iždininkai atvykdavo iš Prienų. O toks vaitas būdavo, tik tai sunku pasakyti. Abejoju aš. Okay, the question was if people from the villages in the Parshishupa county had to meet or the realize all the bureaucratic duties in Prienai and to pay their taxes in Prienai, and the answer is as far as you know is the sources say yes, this was Prienai, but all was realized in Prienai, in this town, in this small town, but the sources give not the whole information. Taip, ar dar yra klausimų? Do we have more questions? If not, tada padėkosime Rimvydui Urbonavičiui už jo prezentaciją. So I want to thank Rimvydas Urbonavičius for this presentation. Yes, we see you. And